Arūnas Saulius. Žemaitija. Gargždai. Koks čia rajonas? Klaipėdos. Kokie 80 metų? Nu, dar biški dadėjus. 85. Jeigu iš tikrųjų kažkur 25 metų jau turim tos patirties. Apie. Tu mano žmona, svajo tauta, mylėta. Tu mano žmona, radaus man skirta. Tu mano žmona, daugiau nereikia man nieko. Tu mano žmona, duok ranką į reikę. Lietuviškas. Žemaitiškai. Mokam ir dzūkiškai. Kilosios durlės gal skrenda į savo gimtuosius namus. Pakyla ir leidžias, mėlyno žvaigždėtų dangų. Pakyla ir leidžias, mėlyno žvaigždėtų dangų. Siaubingai, sakyčiau. Kaip žemaičiai mėgst pasakyti, man žiaurė, žiaurė patink. Baisė, baisė, gražė skomba. O dėviškės svečiai sustokė gražiai, užtraukim lietuvišką dainą. Ir sprogdinam balionus į žvakutės. Vyrieji jaunavedžiai, tai buvo pirmas fejerverkas šį vakarą jūsų garbei. Kartais ir supranta. Taigi Lietuvoje esam. Jų problemos. Kokį gražį blendinį. Ginti Lietučia, kur plauks padėja. Labą vakarą, aš matot, važiau iš Vilniaus į Mažeikis. Nesuprant, nevent žemaitiškai, jezau kap gera. Jautos kap Anglijo. Tik aš lietuvis į jūsų anglą, nieko ne. Kom tu šį vakar sugalvoja, čia mums nepakvietė. Pakveitė? Po 12, nu, pakveitė mani. Anksčiau reikia pakveisti. Jezau, Jezau, aš tik tau padėjau, o tu atsimeni, aš tau vis keturis padangs nubimbalą atidėjau, kur buvo pavojus, tai ir nusipirks. Neprisimeni niek, nesakyk inga kita. Aš noriu jums biš pamokyti padainiautą, gali? Aja. Labą gražiai šį vakar čia dainiaut, vaikiai tu, ten žydur, tu naciją, jie gali paimk, aja. Ne, geriau imk, bi bemol. O, bi bemol geriau skumb. Konzų keliai, pavarom. 3-4, dainiausiam tokį priedainį apie Ferdinandą, jeigu žinot, nežinot, ne vienas. Išmokstu jo, pavarok, 3-4, nu, bi bemol tu nesu. Ferdinando, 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 Ferdinando. Kai dirbame, esame laisvi, o jie šiaip iš tikrųjų tai turi molekulių labai gražių, dėl kurio ir džiaugiamės. Yeah.
Baisiai, kartais šviesiai, kartais tamsiai. Mes baigiam jau prisiderinti, ne tik darbę, bet ir laisvalaikį. Ir greitai dainuosim Mielins dainas, man atrodo. O jeigu iš tikrųjų žadėjom vieną kartą jau pirkti ir lovų bendrą. Bet pasirodė per didelį, kolega. Nes iš tikrųjų darbas įneša, ne tik grojimas, pasirodo, reikia ir dvi dienas groti, reikia ir būna, kad ir duoda svečiai tik vieną lovą ir tenka ir joj. Patalį neatsiveškai. Ir kartu netenka mėgoti. Bet tai tikrai netitolina mūsų ir nepablogina nei dainavimų, nei darbų. Santykių to labiau, ne? Nekeikia nešaisuos, kažkai keistau svetimi. Šis gyvenimas gyvos, reikia būti savimi. Jei rimtai, tai ne, jeigu dar rimčiau, gėdam. Teko anksčiau, ne, teko anksčiau, be abejo, esam visi tą praėję nuo restoraninių laikų. Iki bažnytinių chorų, jeigu rimtai. Taip sako. Po dzūkų, po suvalkiečių, po aukštaičių. Sako, koks skirtumas, nuo kokių galų pirms būsi. Ar nuo pradžios, ar nuo galų. Svarbiausia, pirmam būti. Nebijokit kveisti žemaičių, nes ane į tropinę vyrą, tropinę sugros, į geras balius bus, garantuojam. Mes tamam sveidimi, iš jūsų ašarą veidėm.